Labas vakaras, ponios ir poniai. Džiugu, kad šį vakarą susirinkote į Prancūzų institutą ir kad domitės prancūzų literatūros naujienomis. Ruduo Prancūzijoje svarbus metas leidėjams ir skaitytojams, nes iki lapkričio mėnesio pabaigos Prancūzijoje yra paskiriamos svarbiausios metų literatūrinės premijos. Su malonu perduodu žodį prancūzų literatūros specialistų, vertėjui, profesoriui Vytautui Bikulčiu iš Vilniaus universiteto, kuris jau šeštus metus iš eilės mūsų bibliotekoje pristato šį svarbų literatūrinį įvykį, nominuotas metų knygas ir autorius. Dėkoju profesoriu, linkiu jums gero vakaro ir įdomių atradimų. Ačiū. Merci. Na va, tai taip mane pristatė jau, kaip matote, pasidariau tradicinis. Keletą metų jau čia Prancūzų instituto lankytojų supažindinu su garsiausių metų įvykių literatūriniu, tai yra vadinamojo rudens literatūriniu sezonu, kada leidėjai varžosi, kas nuskins pagrindinės literatūros premijas, kurių yra penkios garbingiausios, tai brolių Gonkūrų, Teofrasto Renaudo, Femina, Medici ir Enteralie premijos, penkios, nes tos premijos žada ir didžiausius tiražus leidėjams, o didžiausi tiražai atneša nemažą pelną tiek leidėjams, tiek ir be abejo autoriui. Tai va, kaip minėjo direktorius, čia šeštus metus iš eilės, o Lietuvos spaudoj čia jau bus 41 straipsnis literatūra ir mene apie literatūros premijas. Tai va. Dabar, jeigu mes pažiūrėsime į šių metų derlių, literatūros derlių, tai galima pasakyti, kad 2021 metai Prancūzijoje buvo, galima sakyti, netikėtumų metai. Ir tų netikėtumų buvo tikrai nemažai. Tai pirmiausia, aišku, pats įvykis, kad metų pabaigoje teikiamos premijos jau yra, taip sakant, žmonėms tam tikra pramoga, nes skaitytojams be abejo sunku orientuotis tame didžiulėme knygų labirinte, nes vien romanų per metus Prancūzija išleidžia apie 1000. Tai užtat eilinis skaitytojas laukia metų pabaigos, kada bus paskirtos premijos ir tada jis nesukdamas galvos knygynę iš karto pasičiumpa knygą, ant kurios uždėta raudona juostelė Gonkūrų premija ir tada jis ją čiumpa ir dar nuperka vieną kalėdinių progą savo geriausiam draugui padovanoti, tai jis vis dėlto tikisi, kad na, romanas gavęs šitą premiją tikrai bus vertas skaitytojo dėmesio. Ir kartais va ta tokia įprasta literatūros metų eiga, kartais sudrumšia koks nors netikėtas įvykis, kokio nors, tarkim, skandalingo autoriaus romano pasirodymas, bet šiemet Mišelis Uelbekas nieko neišleido. Tiesa, Flammarion leidykla jau pranešė, kad sausio 7 kitais metais išeina naujas Uelbeko romanas, tiesa, pavadinimas lepia kol kas. Kol kas pavadinimas lepia, reikia sulaukti sausio 7. Beje, prieš porą metų išleidė sausio 7, jis išpranašavo teroro aktą Prancūzijoje. Kaip tik tą dieną, kai
žodžiu, jo romanas pasirodė Prancūzijos knygynuose, tą dieną buvo sušaudyta Charlie Hebdo darbuotojų redakcija, žodžiu, teroro akto metu. Tai va, šiais metais, ta prasme, atrodytų, aha, nei Uelbekas, nei koks nors kitas skandalingas rašytas neišleido, galbūt metai ramus, bet iš tikrųjų ne taip, kaip jau užsiminiau, netikėtumų metai. Be abejo, reikia pasakyti, kad galbūt didžiausias, vienas iš didesnių netikėtumų yra tas, kad jau buvau užsiminęs, jog dėl premijų leidėjai varžosi neatsitiktinai, kadangi premijos žada didžiulius pelnus. Tai iki šiol Goncourt premiją gavę romanai pasiekė rekordus buvo du autoriai. Margarita Duras 1985 metais išleidusi romaną Meilužis, kurį jūs galite skaityti ir lietuviškai, Prano Beliausko vertimas, kuris pasiekė 700 tūkstančių tiražą. Gavęs premiją, nedidelis, mažytis romanas ir susilaukė tokios sėkmės. Ir antras autorius buvo Jonathanas Littelas, kuris išleido romaną Geranorės, 900 beveik puslapių. Nežinau, kaip baigėsi Lietuvoje, viena leidykla norėjo jį leisti, bet matyt atbaidė didžiulis puslapių skaičius. Tai irgi tas romanas Prancūzijoje irgi pasiekė 700 tūkstančių tiražą. Tai va, kaip ir Margarita Duras. Na, o kadangi šiais laikais, pandemijos laikais gyvename tokį neramų gyvenimą, matyt, lėmė tas dalykas, kad tą dviejų autorių rekordą buvusi sumėšė pernykščių metų Goncourt premijos laureatas Hervé Le Tellier, L'Anomalie, Anomalija, romanas, kuris gegužės pradžioj, kai paskelbė Galimaro leidyklos direktorius Antuanas Galimaras, jau pasiekė milijono egzempliorių tiražą ir dabar manoma, kad yra jau pasiekęs apie 1 200 000 tiražą tas romanas. Manau, kad jūs netrukus jį perskaitysite lietuviškai, jį verčia Greta Štikelytė ir Baltos Lankos berods jį išleis lietuvių kalba. Tai galėsite įvertinti, kodėl tokį rekordą pasiekė ir tiek atsiplėšęs maždaug per 500 000 nuo Margaritės Duras ir Jonathano Littelo, va tas Hervé Le Tellier romanas Anomalija. Vis dėlto, čia yra netikėtumas, bet pats didžiausias netikėtumas šiais metais susijęs su literatūra Prancūzijoje, kuris galima pavadinti net kelių dešimtmečių netikėtumu. Tai yra tas faktas, kad atsirado Louis Ferdinando Selino rankraščiai, kuriuos jis prarado, kada 1944 metais paliko savo butą Montmartre ir iškeliavo į Daniją, nes, kaip žinote, dėl savo antisemitinių paskvilių antro pasaulinio karo metais jis labai jautėsi, na, nekaip Prancūzijoje, kur jo galėjo laukti susidorojimas, todėl jis iškeliavo į Daniją ir grįžo tik iš Danijos, jis, na, galima sakyti, po kelerių metų, 51 metais, 44 išvažiavo į Daniją. Nuo 54 grįžo, kai įsitikino, kad niekas jo nelies Prancūzijoje, nors aišku, tie parašyti kūriniai antisemitiniai dar ir šiandien daugam neduoda ramybės. Antuanas Galimaras, o kurį jums minėjau, Galimaro leidyklos direktorius, norėjo išleisti tuos dabar antisemitinius paskvilius.
bet žydų organizacijos griežtai pasipriešino tam faktui ir Antuanas Galimaras atidėjo matyti neribotam laikui tą leidimą. Nors iš esmės tas, kuris labai nori, internetu gali Prancūzijoje parsisiųsti tuos jo paskvilius, mažytės leidiklėlės leidžia nedideliais tiražais ir platina. Tai va, čia yra toks keistas dalykas. Matyti, jis yra labai talentingai parašęs tuos dalykus, tuos savo paskvilius, kad nesiryšta jų publikuoti, neleidžiama jų publikuoti rimtoms leidykloms, nors Antuanas Galimaras buvo pažadėjęs, kad būtų patys plačiausi komentarai apibūdinti, žodžiu, juk Prancūzija šiemet išleido ir Hitlerio Mein Kampf su plačiausiais komentarais, kartu su vokiečiais rengė leidimą, Vokietijoje jis tas leidimas išėjo prieš keletą metų, o šiemet ir pačioje Prancūzijoje, tai irgi griebėsi atitinkamų priemonių, ant viršelio nėra užrašo Hitleris Mein Kampf, yra suistorinti blogį, taip vadinasi. Ta knyga balta didžiulė, 2 kg sverinti, 1000 puslapių, 100 eurų, vitrinoje draudžiama ją rodyti. Gali knyginė atėjęs paprašyti knyginų darbuotojų užsisakyti ir po kurio laiko atėjęs ją tą knygą nusipirkti. Nors kiek įsitikino būdamas Paryžiui, ne visi knyginai laikosi šitos taisyklės, kurią, taip sakant, primeta knyginams pati leidikla, Fajar leidikla išleido tą knygą. Tai va, atsirado tie rankraščiai, kurie tikrai įneš daug naujų dalykų į jo kūrybą. Mat, Selinas, galima sakyti, yra labai didelis novatorius ta prasme, kad į prancūzų literatūrą įnešė šnekamąją kalbą. Ir jį išversti į kitas kalbas yra labai sunku. Galiu užjausti tik Praną Bieliauską, kuris tvarkėsi su kelionė į nakties pakraštį, pačiu svarbiausiu romanu. Nes tikrai yra ne vienas prancūzas, kuris laiko jį pačiu geriausiu prancūzų rašytoju. Šiaip, kai buvo apklausa, tai rašytojai pripažino, kad 20 amžiaus geriausias rašytojas yra Marcelis Prustas. Bet po Prusto tikrai Selino eitų lyg ir antroji vieta savo tuo novatoriškumu, kurią jis užsitikrina. Labai, taip sakant, sugebėjęs per to šnekamosios kalbos prizmę pažvelgti į pasaulį. Ir jis visą laiką išgyveno, Selinas, kol buvo gyvas, jis mirė 1961 metais, kad prarado rankrašius ir jis visą laiką sakydavo, kad man kas nors gražintų tuos rankrašius. Ir kas įdomiausia, kad prieš keletą metų asmuo, kuris neskelbė savo pavardės, tuos rankrašius perdavė teatro kritikui Tiboda su vienintelė sąlyga. Jis turės palaukti, kol mirs Selino žmona. Nes nenorėjo, kad Selino žmona, pardavusi rankraščius, uždirbs didžiulius pinigus. Nes iki šiol iš žmonos buvo nupirkta tik 2001 metais kelionės į nakties pakraštį rankraštis, už kurį Nacionalinė Prancūzijos biblioteka sumokėjo 1,8 milijono eurų žmonai. Bet žmona, žodžiu, Lisete, Selino žmona, 2019 metais, sulaukusi 107 metų, mirė. Ir va tada tas Tiboda, teatro kritikas, pranešė advokatams, kad yra toks dalykas, jis turys rankraščius, ir juos reikia dabar įvykdyti
žmonos valią ir perduoti dviem asmenims. Vienas asmuo tai buvo teisėjas, kuris, tiksliau sakant, advokatas, kuris Darselinas, kai buvo gyvas, jį gynė teisme dėl įvairiausių dalykų. Ir šiandien tas žmogus turi jau 89 metus, iš jų buvo advokatas. Tai vienam žmogui buvo skirti tie rankrašiai ir dar jį testamente įrašė dar ir savo draugės, 69 metai jai šiandien, Šoven. Tai patys suprantate, kad tie rankrašiai surasti yra tikrai to žodžio prasme didžiulis lobis. Reikia žinoti, kad Selinas jau yra išleistas prestižiškiausioj serijoj Plejados biblioteka. Su plačiausiais komentarais. Tikrai vienas malonumas yra skaityti taip parengtą bet kurį iš tų jo romanų. Kaip matote, Plejados biblioteka, kuri spausdinama ant biblinio popieriaus, vienas tomas turi paprastai apie 1500 puslapių. Tai 4 tomai, jūs galite įsivaizduoti, kiek yra, žodžiu, jau atspausdinta jo kūrybos. Bet tai, kas surasta, dar yra įspūdingiau, nes visų pirma, yra parašęs romaną Selinas, kurio rankraštis, galima sakyti, buvo nepilnas. Plejados bibliotekoje užima maždaug apie 60 puslapių. Tai dabar surado rankraščius 600 puslapių dar to romano papildomai. Tai įsivaizduojat, kiek reikės papildyti tą romaną Skerdinės, jis vadinasi Skerdinės, Selino romanas. Toliau, čia dar ne viskas. Bus paskelbtas ir iki šiol visiškai negirdėtas jo romanas Londonas, 1000 puslapių. Apima, žodžiu, 1000 puslapių. Ir dar vienas visiškai negirdėtas kūrinys Karaliaus Krogoldo Noras. Tai va, kaip matote, jau Antuanas Galimaras, kaip Plejados bibliotekos leidėjas, kadangi jo giminaičiai Gastonas Galimaras buvo visą laiką atakuojama Selino, kada mane išleisi Plejados bibliotekoje. Nes prancūzų autoriams Plejados biblioteka yra savotiškas panteonas. Net jums gal ir gerai žinomas Peru rašytojas Marijas Vargas Vargaljosa, gavęs Nobelio premiją, pasakė, Plejados biblioteka, kai jį išleido, man yra svarbiau negu Nobelio premija. Tai tik 19 rašytojų yra išleisti būdami gyvi Plejados bibliotekoje. Nei Sartras, nei Camus nepateko gyvi į tą Plejados biblioteką. Bet pateko, tarkim, Andrė Žydas, Marguerite Yourcenar yra patekus būdama gyva. Žanas Dormesonas, vienas iš paskutiniųjų, kuris yra patekęs gyvas į Plejados biblioteką. Mišelis Turnie žinojo, kad patenka, bet likus gal porą mėnesių, kai turėjo pasirodyti domas, jis mirė. Tai va, tai Antuanas Galimaras, kuris leidžia šitą biblioteką ir kuris turi teises į jo kūrybą, jau žada, kad kitą met tą Selino pradės tvarkyti literatūrinį palikimą ir kai kuriuos kūrinius paruošus specialistams jau išleis kol kas be jokių komentarų patį tekstą. Bet aišku, kad jis turės keisti ir biblioteką, Plejados biblioteką, bet ten jau daug reikalaujantis darbas, kadangi komentarai yra tikrai labai išsamus. Ir skaityti tai parengtą kūrinį yra tikrai vienas malonumas skaitytojui. Tai va, žodžiu, didžiausias yra netikėtumas.
visi pabrėžia, kad tai yra kelių dešimtmečių stebuklas, nes jau ir pats Celinas buvo palaidojęs visas viltis, kad tie rankrašiai atsiras. Tai va, nors čia yra irgi daug dar neaiškių dalykų, kas tas asmuo, kuris neskelbė pavardės, perdavė tam teatro kritikui, tai čia dar tyrinėja tuos atvejus prancūzai. Dar vienas netikėtumas susijęs su jums jau žinoma ir lietuviškai išleista knyga Vanessa Sprengora abipusių sutikimų, taip vadinasi lietuviškai išversta knyga, kur jie prašo savo žodžiu, istorija apie tai, kaip ją rusų kilmės prancūzų rašytas Gabrielis Macnefas tvirtino, kai jį dar buvo nepilnametė, tai va visus to savo, jį aprašė visą tą savo istoriją knygoje abipusių sutarimų. Ir yra Prancūzijoje tokia asociacija, L'Ange Bleu, žydrasis angelas, kurį gina nuo pedofilų nukentėjusias aukas. Tai ji gindama šitą rašytoją, Sprengora, padavė į teismą Gabrielį Macnefą ir šių metų rugsėjo mėnesį turėjo būti teismas, bet vis dėlto jo advokatai pasiekė, kad dėl procedūrinių pažeidimų teismas nevyko rugsėjo mėnesį. Jis persikėlė į Italiją, ir Italijoje italų kalba išleido nedidelę knygutę 80 puslapių Vanesos virusas, kuris pateikė savo versiją apie Vanessa Sprengora rašytoją. Ir kai leidėjo paklausė italų leidėjo, kodėl jūs išleidote tą knygą, nes ne vienas prancūzų leidėjas nesiryžo leisti tos knygelės, jis atsakė, kiekvienas žmogus turi teisę į atsaką. Ir todėl man rūpėjo išleisti tą knygelę. Tai va, žodžiu, kas laukia tos istorijos su Gabrieliu Macnefu, turi dar palaukti, žiūrėsim, kaip baigsis. Tai irgi toks netikėtumas, kad matote, nors kai kas tikėjosi, kad čia viskas greit įvyks, taip greit nevyksta. O tą visą istoriją dar papildė šiemet viena knyga, kurią parašė Kamilė Kušner, jos tėvą labai gerai pažįstate, tai yra Bernaras Kušneras, kuris įkūrė garsiąją asociaciją Gydytojai be sienų, kuris rūpinasi humanitarinę pagalbą ir kuris buvo ir sveikatos ministras Prancūzijoje. Reikalas yra tas, kad ta duktė, jei šiandien 45 metai, išdavė savo šeimos paslaptį. Mat, Bernaras Kušneras įsiskyrė su motina, Kamilės motina, o Kamilė gimė kartu, jie dvinukai su savo broliu, kuris įvardintas Viktoru, nors jo čia nėra tikrasis vardas, bet toje knygoje, kuri vadinasi Didžioji šeima. Ir išdavė šeimos paslaptį tą prasme, kad Kamilė parašė, jog motina ištekėjusi už politiko Olivier Duhamelio, kuris Prancūzijoje buvo parlamento narys, šiandien jis yra Europos parlamento narys. Tas jos patėvis atseit nusižiūrėjo kaip auka ir kaip pedofilas auka jos brolį Viktorą ir jį išnaudojo apie porą metų nuo 14 iki 16 metų. Ir kai praėjo 20 metų, iki tol jie nedryso nei brolis, nei sesuo, nors brolis pasiskundė seseriai. Ir tik po 20 metų praėjus po tų įvykių, abu Viktoras ir Kamilė kreipėsi į motiną, kad va štai ką prieš 20 metų su Viktoru išdarinėjo patėvis, tai motina sakė, kad čia nieko baisaus, žodžiu, ir nenorėdama skleisti, žodžiu, jokių istorijų susijusių su ją šeima, ji savo tuos vaikus atstumė ir liepė tylėti. Ir tik po motinos mirties 2017 metais va pagaliau išdryso duktė parašyti tą knygą Didžioji šeima,
nes ten yra daug kitų asmenybių, politikų, kurie dalyvauja vasaros sodyboje, vyloje, kur susitikinėja ir kur, žodžiu, iš tikrųjų tie paaugliai praktiškai yra lyg ir svetimi, juos niekas nekreipia dėmesio ir užtat buvo galima juos taip tam patėviui išnaudoti. Patėvis yra gyvas šiandien, todėl šita knyga irgi didžiulio rezonanso susilaukė Prancūzijoje, netyla, žodžiu, visokiausios istorijos susijusios su konkrečiais ten asmenimis. Čia nėra romanas, čia yra dokumentinis pasakojimas. Tai va, irgi neaišku, kaip šita istorija irgi baigsis, nes tikrai galima sakyti, turėtų kažkokia baigtis būti. Bet kol kas ta knyga yra viena iš labiausiai aptarinėjimų. Na, bet po tokių netikėtumų ateina literatūrinis ruduo ir leidyklos išleidžia šiemet 521 romanas rugpjūčio, rugsėjo mėnesiais, specialiai tam, kad galėtų pelnyti kokią premiją. Iš tų 521 romano 379 priklausė prancūzų autoriams ir 142 verstiniai romanai. Tai va, toks šių metų rudens derlius, 521 romanas. Aišku, kad literatūros premijų žiūri turėjo daug darbo, kad galėtų atrinkti, bent jau pirmajai atrankai, kurią paprastai sudaro 16 romanų. Ir dar vienas netikėtumas su tuo susijęs buvo tas, kad kada Gonkūrų premijos žiūri paskelbė pirmąją atranką 16 romanų, išaiškėjo, kad garsi belgų rašytoja Melino Tomb, kuri parašė šiemet 30-ąjį romaną tam, kad gautų Gonkūrų premiją, jos net neįtraukė į pirmąją atranką. Ir tapo aišku, kad 30-as kartas pamelavo Amelino Tomb, šiemet ji negaus Gonkūrų premijos, buvo aišku iš karto. Nes pernai ji buvo patekusi į finalinį ketvirtuką ir finale tik pralaimėjo, žodžiu. O šiemet jau iš karto buvo, taip sakant, nulemta, kad Amelino Tomb lieka be Gonkūrų premijos. Na ir dabar kaip žiūrėsim, kaip klostėsi įvykiai susijęs su literatūros premijom. Perinam jau konkrečiai prie literatūros premijų. Apie viską išėlės, tai va, norėjau tik pasakyti, kad kai prasidėjo reformos, daug kas iš kitų literatūros premijų žiūri pradėjo piktintis. O kodėl Gonkūrų premijos žiūri visuomet pirmoji skyrė premiją? Kodėl jį nusigraibo gretinėlę, o mums jau lieka rinktis iš kas liko. Mes gal irgi norėtumėm pirmieji skirti. Tai prieš keletą metų ir buvo priimtas nutarimas, kad Gonkūrų premijos žiūri kas 2 metai atiduoda pirmumo teisę kitoms premijoms. Žodžiu, ne kas met Gonkūrai pirmieji skyrė savo premiją, o kas 2 metai. Šiemet Gonkūrai turėjo užleisti eilę Femina premiją, kuri buvo paskirta pirmoji, tai Femina žiūri susirinkusi šiemet į Karnavalė muziejų, Paryžiaus istorijos, tai yra muziejus. Kaip žinote, Femina žiūri yra vien moteris, nes moteris buvo, kada Gonkūrai atsirado 1903 metais, buvo pasipiktinę, kodėl vyrai visą laiką gauna Gonkūrų premiją, o ne moteris. Ir tada buvo įkurta Femina premija
visos moterys žiūri yra moterys, bet kas keišiausia, kad jos dažnai paskirdavo premiją vyrų. Šiemet pirmą kartą po 7 metų pertraukos pagaliau moteriai paskyrė Femina premijos žiūri narės moterys. Ir ta premija spalio 25 dieną, o žiūri vadovavo literatūros kritikė Josiana Savinio, jinai yra garsios knygos apie Margaritį ir Senarą autorė, atidavė 6 balsus 48 metų leidėjas ir žurnalistės Klaros Dupont Mono knygai, romanui, sadapti, tai reiškia prisitaikyti. Iš pradžių galvojau, kad galima galbūt versti pritapti, priprasti tai yra, priprasti. Bet paskui, kai iki galo pasižiūrėjau tą romaną, vis dėlto geriau prisitaikyti. Prisitaikyti ir 5 balsai atiteko jau vyrui, Tomare Verdi, kuris buvo patekęs į finalinį, taip sakant, balsavimo ratą su savo romano kulminacija. Bet atkreipkite dėmesį, kad 6 balsus šitą rašytą gavo tik po 8 balsavimo turų. 8 turus organizavo, kol reikia gauti, matot, yra 10 narių, reikia gauti pusę plus vieną balsą, tam, kad gal pelnytum premiją. Tai va, bet jį pelnė šią premiją ir, žodžiu, moteris po 7 metų pertraukos. Dabar šitas romanas prisitaikyti nukelia skaitytoją į Prancūzijos centrinį masyvą, tiksliau sakant, į centrinio masyvo pakraštį šiek tiek, į Sevenų regioną, šiek kalnuotą vietovę. Ir kas įdomiausia šitame romane, kad nėra nė vieno vardo. 3 dalys, viena pavadinta vyresnysis, turim omeny sūnus, jaunėlė, turim omeny dukra, ir paskutinis. Dabar paaiškinu, kodėl taip autorė darė tokį romaną iš 3 dalių. Mat čia romane, kas svarbiausia, dar vienas bus įdomus dalykas, pasakoja akmenys visą istoriją. Labai netikėtas toks yra irgi autorės pasirinkimas, sodyba kalnuose, juose akmenų tvora ir akmenys, kurie stebi, pasakoja tą visą istoriją. O istorija yra gana tokia, na, graudi, nes vienoje šeimoje gimsta naujagimis. Jis yra paralyžuotas, jis yra aklas, jis yra kurčias. Nerodoma tėvų reakcija. Visas romanas yra skirtas vaikų reakcijai į tą naujagimį. Dabar pirmoji dalis vyresnysis, tai vyresnysis sūnus, vyresnysis šeimos vaikas. Kaip reaguoja? Žodžiu, vyresnysis ima tą savo brolį globoti, rodo jam dėmesį. Be abejo, yra didžiuliai sunkumai ir jis netgi kartais užmiršta savo mokyklos draugus. Jam taip rūpi tas brolis, kuris yra neįgalus ir kartais net nepastebi, kad praranda ryšį su savo klasės draugais, praranda tokį socialinį santykį su savo draugais, nes visą dėmesį skiria tam savo neįgaliam broliui. Tuo tarpu jaunėlė, sesuo, va to brolio, yra nepatenkinta, kad va gimė tas naujagimis jų šeimoj. Kodėl? Visų pirma, jis atima dėmesį nuo, taip sakant, jis atkreipia į savo dėmesį vyresniojo brolio ir tada vyresnysis brolis nelabai besirūpina
savo seserim, jaunėlė. Ji dėl to yra nepatenkinta. Kodėl ji yra užmirštama dėl kažkokio neįgalaus, žodžiu, naujagimio. Ir jeigu ne senelė, tai ji taip ir nesurastų tą sesuo paguodas. Ir pagaliau tas neįgalus vaikas, sulaukęs 10 metų, miršta prieglaudai, kurie rūpinasi vienuolės. Ir po jo gimsta dar vienas kūdikis šeimoje, užtat skyrius pavadintas paskutinis vaikas, kuriam, kai ji sužino visą tą istoriją apie neįgalų mirusį brolį, jis galvoja, ar aš iš tiesų būčiau gimęs, jeigu anas nebūtų miręs. Žodžiu, ir jo gyvenimą savotiškai paveikia tas neįgalus brolis. Nors jis jo net nematė. Jis tik žino tą istoriją, kad va, buvo tas brolis, jis mirė, žodžiu, nes gimė po jo. Šeima ryžosi turėti tą. Jis gimė sveikas, aišku. Tai va, romanas yra iš pirmo žvilgsnio liūdnas, bet jis turi tokios tam tikros šviesos ir gana toks poetiškas ir neįprastas va, pasakojimo būdas. Tikrai būtų įdomu, jeigu kokia nors Lietuvos leidykla susigundytų tuo romanu, nes tikrai mūsų laikais va, požiūris į tuos žmonės, kada keičiasi ir taip toliau, tai galėtų, žodžiu, ir mūsų skaitytojams padaryti įspūdį. Prancūzijoje jis turi pasisekimą, vienas iš labiausiai perkamų romanų. Aišku, dar nepralenkia kitos premijos laureatės, kurią jūs netrukus sužinosite. Na, o spalio 26 dieną Medici premija po 2 balsavimo turų atidavė savo pirmenybę Kristinos Ango romanui Kelionė į rytus. Nelabai tikėjausi, atvirai sakant, kad šitas romanas gaus premiją. Kodėl? Todėl, kad literatūros kritikai, kiek teko skaityti laikraščių žurnalus literatūrinius, peikė šią rašytoją todėl, kad tai jau gal koks 6 romanas iš eilės, kuris pasakoja apie jos incesto istoriją. Pirmasis romanas, kuris taip ir vadinasi, Incestas, buvo parašytas prieš 25 metus. Ir va ta tema atseit jį vis rutulioje, neranda pabaigos, bet pati autorė atsakė, kad ji negali atsiplėšti. Jei tiek, nu, kaip žmogui, ta incesto istorija tiek paveikė, kad ji negali atsigauti ir ji dar ne visus niuansus tos istorijos yra atskleidusi, todėl rašo eilinį jau 6 romaną apie incesto istoriją. Mat, reikalas tas, kad mes sužinome, kad skaitydami romaną, pagrindinis romano pasakotoja yra Kristina, kad ją tėvas paliko dar iki gimimo. Taip sakant, jis išsiskyrė su motina ir atsisakė netgi duoti savo pavardę, todėl jį nešiojo iš pradžių motinos pavardę. Bet būdama 13 metų, jis susitinka su tėvu, Pieru Ango, kuris Strasbūre dirba Europos taryboje vertėjų. Yra vienas iš garsiausių vertėjų, moka 30 kalbų. Gali versti iš 30 kalbų. Ir susitikusi tėvą, jį neišlaiko, jį pabučiuoja. Ir tėvas, o jai 13 metų, naudodamasis tą progą, žodžiu, ją ima išnaudoti kaip seksualinį partnerį. Ir tai tesis iki 26 metų, kol jį sulauks. 13 metų jį yra
žodžiu, išnaudojama seksualiai. Ir Kristina negali jam atsispirti, nes iš vienos pusės didžiuojasi tuo, kad pagaliau surado savo tėvą. Ir visa ta istorija, netgi iš pradžių tą incestą jis suvokia kaip dėkingumą savo tėvui, kad pagaliau jinai jį surado. Suprantat, kaip ir autorė atskleidžia vaiko, nepilnametės, merginos tą psichologiją. Ir ji džiaugiasi, kad pagaliau gali bendrauti su juo. Ir ji niekada nepatyrusi santykių tarp tėvo ir dukters. Ir jos net iš pradžių tai nešokiruoja, kad va toks yra bendravimas su tėvu. Ir ji savotiškai, galima sakyti, stebi įvykius iš šalies, bet jos kūnas yra nuolat traumuojamas. Ir ji tik iš pradžių nuduoda, kad tokie santykiai nėra rimtas dalykas, bet po jų ji jaučiasi lyg kažkokia apdūjusi, apimta narkozės. Ir tik būdama, kaip sakiau, 26 metų, ji jau atstums tėvą. Ir tiesa, dar iki palikdama tėvą, Kristina kreipėsi į savo motiną. Motina jau buvo ištekėjusi irgi už vyro, kitą. Ir ji nusistebi savo motiną, kuri netiki ją. Ji yra įsitikinusi, kad jos buvęs vyras yra tikrai šaunus žmogus, kad jis, taip sakant, yra vertas pagarbos, puikus vyriškis ir tas jos patėvis palaiko, žodžiu, tą Pierre Ango, jos tėvą. Ir kada Kristina kreipėsi į teismą, rašo skundą, ją nustebina net policijos inspektorius, kuris praneša, kad dar tu negali būti tikra, kad tu laimėsi šitą teismą, surašęs protokolą. Dar visko gali būti. Nors visa ta istorija, kurią jį išdėstė, žodžiu, tikrai nekelia jokių abejonių, jog tėvas ją praktiškai naudojosi ir, žodžiu, Ango paprasčiausiai norėjo parodyti, kad tos incesto žaizdos yra negyjančios ir jos jai nuolat primena ir jį verčiau sako geriau graudi ir skaudi tiesa negu saldus melas, taip sakant, apie tai nedrįsta net galvoti, geriau įsisakyti kiek įmanoma daugiau, kad ir kiti galėtų pasimokyti. Na va, pagaliau tik lapkričio 3 dieną buvo paskirta jau, žodžiu, nebe nuotoliniu būdu kaip pernai, o garsiajam Druano restorane. Kai kas iš čia esančių matė jį, Paryžiui, kada buvom, kaip jis atrodo, tai va, Druano restorane, lapkričio 3 dieną, Gonkūrų premijos žiūri patvirtino literatūros kritikų prognozes ir visi kritikai teigia, kad šita knyga turi šiemet laimėti Gonkūrus. Tai yra iš Senegalo kilusio rašytojo gyvenančio Prancūzijoje, Bovė mieste, jūs visi jį žinot, visi pigūs skrydžiai atskrenda į Bovė aerouostą, iš Senegalo Mohamedo Mbugaro Saro romanas Slapčiausia žmonių atmintis. Tai va, šitas romanas ir gavo Gonkūrų premiją, kaip spėjo literatūros kritikai. Jis buvo pristatytas 4 iš 5 premijų pagrindinių. Gonkūrams, Renaudot, Femina ir Medici premijai. Tik Interalie premija, žodžiu, nepasirinko jo. Na, prieš porą metų, kaip žinote, ir Vilniuje lankėsis Henri François Désirable su savo Toks ponas pekelnis,
jis buvo pristatytas visom penkiom pagrindinėm premijom, ne vienos negavo. Jam geriau pasisekė, jis gavo Goncourt'us, pačią svarbiausią premiją. Ir kas, kodėl, kas nulėmė, kad, žodžiu, jis gavo premiją? Visų pirma, po pirmo balsavimo tūro 6 balsai. Iš 10 iš kart jam lėmė pergalę. Po pirmo balsavimo tūro. Nes pagal Goncourt'ų premijos žiūri taisyklės gali balsuoti 10 balsavimo tūrų, jeigu nesurenka daugumos. 11 arba 12 tūrų, jeigu prireikia, komisijos, tai yra žiūri prezidentas, turi 2 balsus. Ir tada jis nulėmė svarstyklės į vieną ar į kitą pusę. Žodžiu. Bet tik kada būna 11 arba 12 balsavimo tūrų. Žodžiu. Tai čia, kaip matote, neprisireikė keliauti iki to tūro. Kiti balsai atiteko Sorgio Šalandono romano Niekšo vaikas ir Louis Filippo D'Alembert romano į Milwaukee Blues. Nė vieno balso negavo Christine Angot, nes ji jau buvo gavus premiją Medici ir komisijos, tai yra premijos žiūri prezidentas, rašytojas Didier de Coenas pasakė, mes turim galvoti apie knygynus ir negalim skirti kelių premijų vienam romanui, nes reikia padėti, kad knygynas, žodžiu, galėtų 5 skirtingus romanus pasiūlyti skaitytojai, vat skirtingos premijos. Jeigu prisimenat, pavyzdžiui, 1985 metais gavo, tai yra 1995 metais gavo ne 3 premijas vienas romanas. Tai buvo Andrejaus Makino Prancūziškas testamentas, Goncourt'ų premija, toliau jis gavo Medici premiją ir licėjaus mokinių Goncourt'ų premiją. 3 iš karto premijas. Tai va, jau dabar žiūri laikosi tokios taisyklės, kad geriau neskirti pagrindinių premijų vienam romanui. Gal reikia galvoti apie žodžių knygynus irgi, nes jie irgi norėtų uždirbti. Kada čia lankėsi šitame mūsų prancūzų institute prieš mėnesį gal laiko šitos Goncourt'ų premijos žiūri generalinis sekretorius Filipas Klodelis. Pagal tradiciją jis visuomet paskelbė laureatą. Anksčiau skelbdavo pro langą į gatvę, kur buvo žmonės susirinkę. Dabar salone restorano paskelbė žurnalistams susirinkusiems. Jo tokia yra tradicija. Tai kai jis čia lankėsi, aš jo buvau paprašęs. Sakau, jūs mani parašykit po premijos teikimo savo nuomonę. Kodėl pasirinkote būtent šitą autorių? Ir jis man parašė, aš jį pacituosiu jums. Mes pasirinkome jaunystę, kaip to pageidauja ir brolių Goncourt'ų testamentas. Ir frankofonija, nes vainikavome 31 metų autorių senegalietį, kuris sukūrė puikų, su daugeliu siužetinių linijų, gausų detalių. Tiesa, kartais kiek perkrauta romaną, parašyta muzikinė kalba, kur netrūksta įvaizdžių ir metaforų, bet kartais peržengiant saiką. Tai va, jis man taip trumpai, aiškiai atsakė savo pasirinkimą, kodėl pasirinko. Mat iš tikrųjų, broliai Goncourt'ai savo testamente yra parašę. Premija turi būti skiriama jaunam rašytojui už geriausią metų romaną. Nes labiausiai nustebo prancūzų skaitytojai, kai 1985 metais gavo premiją Marguerite Duras. 71 metų. Tai kur čia jaunas rašyti? Anot brolių Goncourt'ų. Ir kas įdomiausia, kad šitas Saras, parašęs romaną, yra jauniausias laureatas po 1976 metų, kai premiją gavo Patrikas Grenvilis. Jam buvo 29 metai tam rašytojui, Patrikui Grenviliui. Tai va, kiek reikėjo laukti ilgai, kad jaunas rašytojas gautų
o ne jau pagyvenęs ir taip toliau. Tai čia, taip sakant, tikrai irgi netikėtumas. Dar įdomiau, kad, kaip žinote, anksčiau Gonkūrai premijuodavo tik knygas, kurias išleisdavo garsios leidyklos. Galimarai, Grasė, Sėj, buvo net kritikų sugalvotas trikampis. Gali, Grasėj. Atseit, iš to trikampio Gonkūrai neišeina. O čia šiais metais tą knygą išleido visiškai mažai žinomos dvi leidyklėlės. Viena Senegalė, Jimson vadinasi, o kita Paryžiai Philippe Rey vadinasi. Jie laukė specialiai progos, kad galėtų tą raudoną juostelę uždėti leidėjai. Va tada, sakiau, pirkėjas nebežiūri, jis eina į knygyną, tiesiasi jo ranką link prie Gonkūrų, Gonkūrų premiją, jis perka savo draugui ir viskas. Nebesvarsto daugiau nieko. Tai va, dabar įdomu, kad teisės į šią knygą jau nupirko 24 šalys. Didžiausias ažiotažas kilo Vokietijoje. 6 leidyklos panoro jį įsigyti. Suma pasiekė 6-ženklę skaičių. Vokiečių kažkurį leidyklą. Ji nėra pati iš pagrindinių. Dabar nepamenu tik pavadinimo tos leidyklos. Ji pasiūlė 6-ženklę sumą ir nusipirko autorinės teisės. Tai va. Žodžiu, tikrai galima sakyti, paskui aš dar pasakysiu nuomonę apie šitą romaną, kaip bus su Lietuva. Kaip jis bus lietuviams įdomus. Bet šį žiūri šiemet susidūrė irgi netikėtumas dar vienas su skandalo nedidelio. Mat, į tą 16 romanų, kurie yra į pirminę atranką buvo atrinkti, pateko 2 romanai parašyti holokausto tema. Vienas romanas buvo parašytas filosofo, tai buvo apskritai jo pirmasis romanas gyvenime, tai Filipo Nudelmano Kadijako vaikai, Kadijakas vietovė Prancūzijoje vadinasi. Ir antras Anos Berest atvirukas. Kodėl kilo skandalas? Paaiškėjo, jog François Nudelmano bičiulė, kuri yra Gonkūrų premijos žiūri narė, parašė recenziją apie Anos Berest atviruką, kad čia niekam tikęs romanas. Geriau skaitykit Nudelmano šitą Kadijako vaikai. Iškart kilo skandalas, išaiškėjo, kad ji yra bičiulė. Ir dabar šiemet Gonkūrai priėmė sprendimą. Jeigu yra žiūri narė ar narys, kuris turi savo draugą tarp pretenduojančių premijų, jis turi išeiti žiūri. Jis negali dalyvauti žiūri, nes jis iš karto aišku, kad rinks savo bičiulio romaną, balsuos už savo bičiulio romaną. Įsivaizduoji? Ir antras dalykas, kurį priėmė premijų žiūri, Gonkūrų premijos žiūri, negali Gonkūrų premijos žiūri narys rašyti recenzijos apie atrinktus romanus. Nes balsavimas yra slaptas. Jeigu tu rašai recenziją, vadinasi, tu išsakai savo nuomonę. Vadinasi, tavo nuomonė nebėra slapta apie vieną ar kitą kūrinį. Tai va, 2 sprendimai. Ir todėl šiemet jie priėmė tokį saliamonišką sprendimą. Į finalinį ketvertuką nepateko nei atvirukas, nei Kadijako vaikai. Tai va. Dabar, kodėl laimėjo šitas Saro romanas? Šitas romanas pasakoja apie Senegalo rašytojo Diegano Latiro Fajaus paieškas. Mat, jis nori sužinoti apie kažkokį paslaptingą rašytoją Elimaną, kuris 1938 metais išleido knygą Nežmoniškumo labirintas. Ir kuri buvo labai išgirta, jis buvo net papramintas juoduoju Rembo. Nes Rembo, kaip žinote, yra vienas iš garsiausių poetų. Tik kadangi jis Afrikos gyventojas, jis buvo pramintas juoduoju Rembo. Ir
Deja vėliau tas romanas, Nežmoniškumo labirintas, nebebuvo leidžiamas. Bet tas jaunas rašytojas, besimokydamas dar Senegale, suranda pasakojimą apie šitą autorių tokiame leidinyje, negrų literatūrų apybraižą. Ir jį dar labiau paskatina tą apybraižą toms paieškoms, žūtbūt surasti tą knygą. Ir ieškodamas jo pėdsakų, Fajus ima keliauti. Iš pradžių jis nukeliauja į Prancūziją, po to į Argentiną, nes jis nežino dar, kas jo laukia šitame labirinto centre. Atsidūręs Paryžiuje, jis susiduria su jaunais afrikiečiais rašytojais į tokį būrelį, kur jis lankosi. Jie ten diskutuoja apie literatūrą, apie rašymo naudą, ar būtina rašyti tremtyje. Ir tuo pačiu metu tas rašytojas jaunas Fajus prisiriša prie dviejų moterų. Vienos 60-metės tokios gana pagėžingos rašytojos Maremo Sigos D, kuri jam ir padovanoja tą minėtą negrų literatūrą apybraižą, ir fotožurnalistės Aidos. Tuo pačiu rašytojas aiškinasi literatūros prasme, savo pasirinkimą tarp gyvenimo ir literatūros, santykį tarp Afrikos vakarų pasaulio. Įdomu, kad to Elimano rašytojo, kurį jis pėdsakų ieško, prototipas yra reali asmenybė. Tai Malio rašytojas Jambo Uologemas, kuris 1968 metais pirmasis iš Afrikos rašytojų gavo Renaudo premiją už knygą Žiaurumo prievolė. Bet praėjus keleriems metams jis buvo apkaltintas plagiatu. Labai jis įsižeidė, bet jo niekas nebeklausė. Jis panaudojo, jeigu ir panaudojo tuos klasikų kažkokius ištraukas, su tam tikra ironija, kuri liko nesuprasta. Bet ir jis liko nesuprastas. Bet kad jo mąstysena buvo savotiška, rodo bent jau tas faktas, kad jis paskelbė apie savo mirtį. Kad jis miršta ir mirė, nors dar gyveno 10 metų iki tikrosios mirties. Tai matos, kad toks matyti su žmogeliais buvo rašytojas su jumoru. Tai va, būtent tam rašytojui, Jambo Uologemui, Saras ir dedikuoja šį romaną, skyrė būtent. Dabar jis jau miręs iš tikrųjų, tas jam buvo Uologemas. Pirmasis Afrikos rašytojas gavęs Renaudo antrą pagal svarbą premiją po Gonkūrų. Įsivaizduojate? Dabar, jeigu svarstytumėm apie šitą knygą lietuvių skaitytojams. Iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti tolima labai. Afrika ir taip toliau. Aš čia vis jau kalbėjau su viena vertėja. Knyga gal ir nebloga. Fai yra prieš keletą metų išleidus berods gelmės leidikla. Maža šalis. Grinai Afrikos problemos ir pas mus nieko negirdėti. Nei recenzijų, nieks neparašė, nieko nežino apie tą knygelę. Nedidelė maža šalis, kuri Prancūzijoje susilaukė didžiulio susidomėjimo. Suprantama, daug emigrantų iš Afrikos tuos romanus be abejo skaito. Jie susiduria su tomis problemomis. Lietuviams matyti tos problemos nėra tokios aktualios. Čia yra įdomus atvejis. Labai daug yra svarstymo apie literatūrą. Nebent jie ištrauktų lietuvių skaitytojai ir būtų įdomus apie kūrybą, apie literatūrą, apie tokį va, šiek tiek tam tikrą avantiūrizmą. Tai va, bus įdomu, kaip sureaguos Lietuvos leidyklos į šitą slapčiausią žmonių atmintį šito rašytojo. Nes romanas vis dėlto nemažos apimties. Na ir lapkričio 3 dieną, tą pačią dieną, tame pačiame Druano restorane, tik kitame salone, buvo paskirta antroji pagal svarbą literatūros premija, tai Teofrasto Renaudo premija. Teofrastas Renaudo tai buvo pirmasis leidėjas, kuris išleido laikraštį Prancūzijoje ir pavadino jį Gazet.
kai kur atsirado net pavadinimas laikraščio nuo to pavadinimo gazet. Tai va, ta premija po antro balsavimo tūro 6 balsus gavo Amelino Tom pirmasis kraujas. Dėl neturiu galimybės jums parodyti šito romano. Už borto liko 3 balsai teko Anos Berest atvirukui. Dabar, na, antroji pagal svarbą premija. Amelino Tom. Nemanyčiau, kad pats geriausias jos romanas tikrai, suprantate, romanas yra skirtas tėvui. Jis pasakoja apie tėvą. Ir galbūt daugiau, galbūt netgi dokumentinis, pasakomas ne tiek, kiek romanas. Bet, vadintume, autofikcija, toks yra šiais laikais modernus labai terminas. Tai jį pasakoja apie savo tėvą Patryką, kuris neseniai mirės, 20 metų kovo mėnesį, kai prasidėjo karantinas, jos tėvas ir mirė. Ir va, jį po tėvo mirties parašė romaną, kaip savotišką atsisveikinimą su tėvu. Pasakojimas prasideda ir Afrikoje, kada jos tėvai buvo 28 metai ir jis dirbo Belgijos ambasadoriumi Zaire, tokioje šalyje, anksčiau vadinasi Zairas, dabar Kongas. Ir ten gimsta jo, galima sakyti, antroji duktė, Žiulietė, nes jos tėvas jau turėjo brolį Andrei. Dar Amelie nebuvo gimus. Bet ji bus susijusi su šituo romanu, su šita istorija. Reikalas tas, kad tuometinėme Zaire vyksta perversmas ir maištininkai 4 mėnesius kaip įkaitus laikys tėvą ir dar apie 1000 žmonių. Tėvas, kuris linkęs į dialogą, veda derybas su tais maištininkais, labai sunkias derybas, nes jam rūpi išgelbėti kuo daugiau žmonių, bet jis nori kaip nors sutramdyti savo baimę. Jis beprotiškai bijo kraujo. Jis beprotiškai bijo kraujo. Ir autorė teigia, kad ji nori suprasti, kas dėjosi tuometiniu metu tėvo galvoje ir širdyje. Nes jo senelis, tėvo tėvas, irgi mirė 28 metų. Tuo metu, kai Patrykui buvo jos tėvui 28 metai. Ir va tuomet pasakojimas grįžta 28 metus atgal, kai Emelijos senelis Andrė žuvo nelaimingo atsitikimo metu, palieka kūdikį motinai, ji paima auginti seneliai, tą kūdikį iš motinos pusės į savo šeimą, o jį priklausė aristokratų luomui. Bet keista, kad motina, nežinau, ar patyrusi kažkokį šoką, lieka abejinga savo sūnaus likimui. Paugęs jis ima lankytis pas senelį iš tėvo pusės Pjerano tombą, o tas auklė jį gana spartietiškai. Neduoda valgyti, liepia daryti įvairiausius fizinius pratimus ir taip toliau. Nekuriana kambario, kad specialiai šalti žiemą mėgotų, užsigrūdintų tas jos tėvas ir tikrai tą jaunąjį Patryką Amelį tėvą užgrūdina tas senelis. Būdamas 15 metų, kada jau pradeda galvoti, kokią profesiją rinktis, Patrykas nuvilia motiną. Nes motina nori, kad jis taptų kariškiu. Tuo tarpu seneliai pasiūlo jam ramesnę diplomato karjerą. Pasiūlo ramesnę diplomato karjerą. Ir vėl tuomet pasakojimas grįžta prie įkaitų dramos ir po įkaitų dramos, iš kurios Patrykas vis dėlto išeina, galima sakyti, kaip pagrindinis derybininkas nugalėtojų, jis yra paskiriamas generaliniu konsulu į Japoniją. Ir užsienio ministerija, skirdama jį generaliniu konsulu į Japoniją, klausia,
tai galbūt dabar jūs turėsite galimybę susilaukti trečio vaiko. Japonijoje gyvenimas ramesnis. Kai iš tikrųjų susilaukė trečio vaiko, tai bus Amelino Tomp, būsimoji rašytoja, kuri ir parašo šį romaną. Tai va, šis romanas yra savotiškas dukters dialogas su tėvu ir tuo pačiu paminklas tėvui. Autorė prisipažino, kad tai yra jos 100-asis romanas. Ji per metus parašo 3 ar 4 romanus, iš jų išrenka patį geriausią, spausdina ir pateikia skaitytojų dėmesį. Rašo nuo 4 nakties iki 8. Beprotiškai mėgsta šampaną. Tai va. Žodžiu, tokia yra rašytoja. Ir pagaliau paskutinė premija buvo paskirta lapkričio 17 dieną Lasero restorane Paryžiuje. Enteralie premija, 5-oji iš garbingiausių. Tai seka yra tokia. Garbingiausia pati yra Goncourt, 2-oji vietoje Teofras Renado, 3-oji Femina, 4-oji Medici arba Medičių premija ir paskutinioji Enteralie 5-oji. Ji paprastai yra skiriama žurnalistui už romaną arba už knygą, kurie atkreipia žiūrį dėmesį. Tai šiemet šią premiją gavo žurnalistas Matijo Palenas už knygą Bėk ir nesustok. Tai irgi dokumentinis pasakojimas, ne romanas, dokumentinis pasakojimas, nes šitoje knygoje pasakojama, kaip autorius Matijo Palenas 2 metus kiekvieną trečiadienį eidavo į kalėjimą ir šnekėjosi su Prancūzijos 400 metrų bėgimo čempionu Toumani Koulibaly, kuris buvo nuteistas už ne vieną apiplėšimą. Jis buvo kilęs iš šeimos, kurie buvo 18 vaikų. Jis buvo 5-as pagal eilę toje šeimoje. Ir jau iš mažens įprato vagiliauti. Ir negalėjo tam atsispirti. Dienomis lakstydavo stadionuose ir stovėdavo ant nugalėtojų pakilos, o naktimis plėždavo telefono būdelės, kūro bakus, vaistinės. Kalėjime Toumani vienas arba su psichologais bando išsiaiškinti, kodėl jis negali atsispirti toms vagystėms. Kas jį verčia? Jis tiesiog kaip užhipnotizuotas eina plėšti, žodžiu, tų vaistinių arba kūrą vagę. Tuo labiau, kad jis mokosi ten, gauna netgi diplomus tam tikrų mokslų baigimo. Treniruojasi kiek įmanoma kalėjimo kieme. Turi jau žmoną ir vaiką ir nori sugrįžti toks, kad priimtų jį žmona ir vaikas, sutiktų su juo. Tai va tarp autoriaus knygos ir to Toumani užsimezga savotišką draugystę, į kurią kai kas žiūri su nepasitikėjimu, bet žurnalistas bando įminti tą Toumani mįslę, nes iš tikrųjų su šiuo bėgiku net Prancūzija sieja didelis viltis. Jis tikrai yra, žodžiu, na, puikus bėgikas ir svarbiausia, kad čia yra jo pasirinkimas. Jis turi puikias galimybės, na, tokiam ramiam, puikiam gyvenimui, bet jis ir pas nesupranta, kaip tapo dieną čempionu, o naktį plėšiku. Tai va, šitas pasakojimas yra dokumentinis pasakojimas. Autorius negali sugalvoti laimingos pabaigos šitam pasakojimui. Kaip bus toliau, priklauso tik nuo Toumani. Autorius tik linki jam išeiti iš kalėjimo pagreičiau. Tai va, tokios yra šiemetinės pagrindinės 5 premijos. Kaip matote, tikrai iš tų 3 gal ką leidyklos ir pasirinks. Na, pirmasis kraujas Amelino Tom gal irgi sudomins leidyklos, nors man jis atrodo šiek tiek, mato, toks specifinis. Kaip paminklas tėvui, jį yra parašiusi geresnių romanų. Man keista, kad ne viena Lietuvos leidykla nesiryžo išversti ir išleisti jo knygos prieš 2 metus pasirodžiusios Troškulys. Jį ten
visą istoriją pateikia Jėzaus akimis. Labai įdomus, taip sakant, žvilgsnis, ką Jėzus jaučia, žodžiu, paskutinėmis savo gyvenimo dienomis. Kažkodėl vat, nesudomina, žodžiu, Lietuvos leidyklų ta knyga. Tai jį kur kas įdomesnė, na, šitą tėvo istoriją, aišku, galima suprasti, pagarba tėvui, paminklas tėvui, bet literatūrinė prasme jau ta troškulys yra įdomesnė. Žodžiu, ir netgi buvo patekusi į finalinį ketvirtuką Gonkūrų premijas, tik tiek, kad negavo tos premijas, nors aš tada labai tikėjaus, kad galėjo gauti, bet gavo Dubuo, va, jo nevertė. Gyvenimas palaukit. Ne visi šiam pasaulyje. Saulį gyvena vienodai, taip, ne visi šiam pasaulyje gyvena vienodai, va ta. Tas romanas tuo metu gavo Gonkūrų premiją. Tai va, aišku, kad šitie romanai gal ir patrauks Lietuvos leidėjų dėmesį, sunku pasakyti, bet aišku, kad Prancūzijos literatūros istorijoje mes žinom daug atvejų, kada gavo premiją ir jau buvo užmirštas po kelerių metų. Aš jums šiandien daug kalbėjau apie Selyną. 1932 metais jis negavo Gonkūrų premijos, jis gavo tik Renaudot, nors buvo pristatytas Gonkūrų premijai. Gonkūrų premiją gavo Mazelino romanas Vilkai, kurio šiandien absoliučiai niekas nežino, net ir prancūzai, o lietuviai tuo labiau. Tai va taip kartais likimas pasišaipo iš tų premijų, nes premijos yra viena, literatūra yra kita. Tai va, gal turit kokių klausimų? Klauskite. Ne, kol kas slepia jokių temų, jokių pavadinimų apie Uelbeko romaną neteikia. Neteikia, tikrai. Reikia laukti sausio 7. Tada viskas išaiškės. Tada viskas išaiškės. Tai va. Bet leidykla specialiai sukelia žiotažą, suprantat? Va, tokiais būdais. Paskelbė, mes 7 išleisim. O koks pavadinimas? Nežinau, neskelbėm. Galvokit, mąstykit. Tai va. Kas dar norit paklausti? Sunku, aišku, kai nežinai tos problematikos, sunku paklausti, aišku, iš kitos pusės irgi įsivaizduoju, kad yra, žodžiu, nelengva. Labai nustebino didžiulį pasisekimą šiuo metu Prancūzijoje turi, vat, Amelino tomba. Iki premijos gavimo jau buvo 100 000 išleista. Ji buvo pirmoji eilutė bestsellerių knygynuose. Dar vienas dalykas. Irgi šiek tiek keistas. Modieno išleido eilinį romaną Ševreza. Vietovės pavadinimas. Ševreza. Didžiulis pasisekimas. Nors visi žino, kad jis visą laiką atminties tema. Ten jis kalba apie tai, kaip jį motina internate palieka. Žodžiu, ir pasakoja tuos įvykius, kaip jis gyveno, būdamas paauglys internate. Ševrezos vietovė. Didžiulis pasisekimas Prancūzijai. Irgi. Niekas nesitikėjo, kad susilauks Modiano. Beveik jis dabar kas metą išleidžia po romaną, tokį nedidelį. Nematomas rašalas čia buvo išleista visiškai neseniai. Dar, žodžiu, o dabar va, kažkodėl visiems matyt visi panoro sužinoti, kaip jis gyvena tam internate. Prisiminimai, laikas, nuolatinės jo temos. Žodžiu, kai kam irgi jau yra atsibodę, kad kartojasi tuose savo romanuose.
tai va, bet ištikima savo temai, laiko temai, atminties temai, prarastos atminties temai. Čia man jėno būdinga. Tai va, iš tų tokių populiarių. O iš negrožinės, tai Prancūzijoje irgi labai įdomus dalykas, kad Le Pen Marina pradeda lenkti Eric Zemmour. Alžyro ir žydės sūnus, alžyriečiai ir žydės sūnus, kuris nori tapti prezidentu. Ir tai, ką jūs galite girdėti, ką lietuviai šneka, kad prancūzai turėtų visus, žodžiu, tuos emigrantus neįsileisti, tremti, jis apie tai ir šneka. Sako, aš nesuprantu, iki 1983 metų Prancūzijoje nebuvo galima duoti vardo Mohamedas. Kodėl leido po 1980? Paverčia dabar Prancūziją, pažiūrėkite, yra priemiešiai, kur gyvena vieni musulmonai. Ką jūs ten pasakysit, kad čia prancūzų civilizacija? Čia yra musulmonų kraštas. Jūs negalite ten pasirodyti kaip prancūzas tame krašte, nes jūs tiesiog, sako, sudoros kokiam nors priemestė ar miestelį. Jūs esat tokioje situacijoje. Čia nebe Prancūzija. Juos reikia išsiuntinėti visus į savo gimtuosius kraštus, jeigu ten kūrė savo gerovę, o čia turi likti prancūziškoji civilizacija. Dabar jis iš vien Prancūzijoje per televiziją tik apie tai ir kalba. Ir daug kas sako, kad jeigu jį pasiūlys į dalyvauti tarp kandidatų į prezidentus, Marina Le Pen nuneš jis. Tai va, neaišku, kaip bus toliau, nes čia yra kraštutinės dešinės jau lozungai. Prancūzai tai irgi turi savo, žodžiu, požiūrį, nes Makronas, o 22 metų balandį rinkimai Prancūzijai prezidentą, tai, žodžiu, anuose rinkimuose Makronas nugalėjo Mariną Le Pen. Ir didžia dalim dėl to, kad Marine Le Pen buvo dešinė, kraštutinė dešinė. Tai va. Tai šiaip bus įdomu. Ir kartais va tie jo samprotavimai tokie yra, to Zemūro tokie. Jis dabar išleidęs yra knygą. Prancūzija nepasakė savo paskutinio žodžio. Prancūzų vėliavos fane jis savo portretą pateikęs irgi didžiulis pirkimas. Nes prieš porą metų išleido knygą Prancūzų savižudybė, kuris viltas pačias temas, kad prancūzų civilizacija žlunga. Tai va, tai tas pačias temas jis eskaluoja. Tai va, toks yra šiandien knygų pasaulis Prancūzija. O išverstinių kas dabar tenais? Išverstinių kas būtų tokio svarbesnio. Na, suprantat, aš pastebėjau, kad lietuviai kartais pralenkia prancūzus išversdami kitų užsienio rašytojų kūrinius. Ir dabar taip, kad staigiai prisiminčiau, kad buvau netgi atkreipęs dėmesį, kad Lietuvoje jau seniai išversta ta knyga, o prancūzai tik dabar įsileido. Beveik vienu metu, va dabar, kiek žinau, Baltos lankos lyg ir leidžia, Klara ir Saulė. Čia yra Izigūro knyga Nobelio premijos laureato Japono. Tai va čia jos beveik vienu metu. Bet kažkuri man čia buvo įstrigus knyga, kuri anksčiau buvo išleista Lietuvoj negu Prancūzija iš tų verstinių ir net gerokai nustebau, beje, ne vienas atvejis toks yra, kad mat Prancūzija, kai didelė šalis, daug tų knygų yra verčiama, matyti kitokie dėsniai suveikia negu Lietuvoj. Lietuvoj gal ir greičiau atsirenka, bet taip galvoju, kas čia buvo man įstrigę, taip į galvą norėjau, dar galvojau, sakau, paminėsiu tokį netikėtą faktą.
pamiršau. Nes, matot, vis tiek daugiau domiuosi tai, ką leidžia prancūzai, bet ne ką jie verčia į savo kalbą iš tų seniečių romanų. Nors kartai žinodamas, kad lietuviai neišleisto romano, nusiperku verstinį romaną pats, žinodamas, kad lietuviai tikrai jo nevers. Būna tokiu atveju. Tai va, bet kartais, sakau, lietuviai aplenkia. O licėjaus mokinių pagrindinės premijos kas gavo? Šita pati, kurį parašė Sadapti šiemet. Šiemet jį gavo, va ką tik, čia prieš dieną ar dvi. Va. Bet ir šita knyga? Šita knyga, matot, jį gavo Femina ir tą licėjaus mokinių Gonkūrų premiją. O Renaudo? O Renaudo atvirukas. Anberest atvirukas. Tai va. Vaikams matyt padarė įspūdį licėjaus mokinių. Suprantat, iš vaikų, nors akmenys pasakoja, bet per vaikų prizmę matyt jiem padarė įspūdį už šitą knygą. Tai kartais būna, kad net įdomesnės knygos. Kartais būna. Labai didelį pasisekimą beje turi pamišėlių puota. Prancūzijoje labai didelį pasisekimą turi. Filmas statomas. Tarp ir filmas statomas, ir Livre de Poche dabar jau serija išleista, ir dideli tiražai. Patys prancūzai stebisi. Lietuvoje kažkaip jį, nežinau. Taip, jį yra įdomi, aš sakau, taigi aš ją skaičiau, aš žinau. Nenuvalkėtos tos temos, o čia... Taip, nenuvalkėtos temos, labai savita, bet tarp lietuvių skaitytojų nesigirdi tokio šurmulio. Bet žaidėjai nieko sako, gerai prekiauja. Gerai prekiauja. Aha. Ir pavadinimas, va toks, matot, toks netikėtas, ir pati tema tokia netikėta. Ir jį įdomiai skaitasi, tikrai. Taip. Per Ryto Allegro ją aš recenzavau. Jis irgi labai jauna autorė. Labai jauna irgi, taip. Viktorija Mas. Tai va. Vadžiu, tikrai įdomi. Na va, tai kaip matote, toks derlius šiemet. Toks derlius šiemet knygų, tai matysim. Ką čia Lietuva sugalvos. Bet va tas stebina anomalijos toks tiražas, milijonas su virš, stebina. Tai ji yra savotiška ta anomalija. Įdomu, kaip pasiseks išversti, nes ten yra tokių irgi problemų vertėjų. Ypač pabaigoje. Nes tas šitas priklauso vadinamąją Ulipo srovei, kurį žaidžia, žodžiu, įvairius literatūrinius žaidimus. Žoržas Perekas yra parašęs tekstą, kurį sudaro 1387 žodžiai. Skaitai iš priekio, tas pats tekstas ir atgal skaitydamas tas pats tekstas. Čia yra vadinamasis palindromas. Pavyzdžiui, kai žodis iš kito galo skaitomas, turi prasme. Sės, sės. Irgi iš antro galo. Alus, sula. Iš kito galo. Kai žodis turi prasme ir skaitantį iš kito galo. Bet aišku, idealus atvejs, kai yra tas pats žodis ir iš galo skaitydamas turi tą pačią reikšmę. Tokių ir nedaug. O Perekas su 1387 žodžiai, jūs įsivaizduokite, sukūrė tekstą. Vat jis priklausė tai Ulipo grupai rašytojų, kurios pradininkas yra Raymondas Queneau. Jis buvo pradininkas kartu su matematiku. Tai va, jie žaidė įvairius literatūrinius žaidimus. Tai va, tai anomalijoje, kadangi jis priklauso, tai Ulipo grupė irgi yra tam tikrų žaidimų. Tai reikia tik pastebės. O tada jau apsunkintas labai vertimas. Aišku, apsunkintas. Tai va.
Na va, tai. Jeigu neturi klausimų, tai. Džiugu buvo jūs matyti. Dar per Facebook'ą matot, kai kas žiūrėjo. Tai manau, kad pačias naujausias prancūzijos literatūros naujienas jau žino žmonės. Nu, nuo pirmos premijos paskirimo šiandien lygiai mėnuo. Pirmoji premija Femina buvo paskirta spalio 25. Šiandien lapkričio 20. Paskutinė lapkričio 17. Tai gerai, ačiū. Ačiū.